kultūra atvyko į aukštųjų mokyklų mugę. Komkonas čia, Kaune, ir norim visiems papasakoti, apie ką mes esame. Čia tiek žmonių yra, daug, kurie labai nori apsilankyti Komkone, bet niekados nežino, kad su kultūros pasu tai galima padaryti nemokamai. Žinot, kas yra Komkonas? Taip. Labai kartu jau. Kiek kartų? Mes susipažinom po to, kai performances buvo cosplay. Nebuvai nekartą Komikone? Ne. Koks serialas tau labiausiai patiko pastaruoju metu, kurį labiausiai žiūrėjai? Stranger Things. Ketvirto sezono, žinai, tas aktorius, kuris helikopteris skraidino į Rusijos kalėjimą. Džiuriško buvo atvažiavęs. Nežinojau šito fakto. Gegužės 24, 26 bus vėl Komikonas ir gali pasinaudoti kultūros pasu. Nemokamai taip. Gerai, ačiū. Ačiū tau.